Sveiki atvykę į MIDI audio kanalą. Šiandien pristatysime Rode NT6 mažos diafragmos kondensatorinį mikrofoną. Šis mikrofonas išskirtinis tuo, kad turi nuimą kapsulę. Pasižiūrėkime, kas viduje. Viduje turime nešiojimo dėkliuką, apsaugą nuo vėjo, mikrofono laikiklį, mikrofono laidą specialų šiam mikrofonui, mikrofono kapsulę bei mikrofono pagrindą. Taip pat turime naudojamusi instrukciją bei svarbiausia Rode lipduką. Na, o dabar trumpai apie patį mikrofoną. Šio mikrofono kryptingumas yra kardioidė. Taip pat galima keisti ir išankstinį slopinimą 0 arba minus 10 dB. Dar galima aktyvuoti high pass filtrą iki 80 Hz. Šio mikrofono vidinis triukšmas yra 19 dBA. Taip pat maksimalus slėgio lygis 135 dB. Dabar trumpai pademonstruosime, kaip sujungti šį mikrofoną. Kaip jau minėta, šio mikrofono privalumas yra tai, kad jisai turi atjungiamą kapsulę. Tai galima panaudoti įvairiais būdais. Pavyzdžiui, koncerto metu, jei norima scenoje išlaikyti puikų vaizdą, kurio neužstotų mikrofonai, galima pasakyti štai šią mažą kapsulę, o didesnį mikrofono korpusą pasakyti kiek toliau arba ant žemės. Taip pat kapsulę galima nuleisti iš oro, kadangi laidas yra 3 metrų ilgio. Na, o dabar pasiklausykime, kaip skamba gitara su šiuo mikrofonu. Jei jums patiko ši ar kita prekė, visą galite rasti mūsų parduotuvėse Vilniuje arba Kaune, taip pat interneto svetainėje midiaudio.com. Taip pat nepamirškite užsiprenumeruoti kanalą, paspausti patinka ar pasidalinti šiuo video. Iki kitų kartų.